visi, brangūs krepšinio gerbėjai, ir ačiū, kad šį pirmadienio vakarą nusprendėte praleisti kartu su Bet ir Lietuvos krepšinio lyga. Tiesioginė transliacija, kurią pristato Citadelė bankas iš Šiaulių ir Šiaulių arena jūsų ekranuose, kur jau už kelių akimirkų Šiaulių 7bet Šiaulių dvikova su Alytaus Dzūkijos komanda. Kur... negandos. Neduok dieve. Armudas iš trijų taškų zonos, taiklus metimas. Sezono rungtynės 34 naudingumo balai. O, Dylanas Frajus, labai daug laisvės. Ja. Čia rungtynės taip pat labai gerai pradėjo Frajus. Nemanija Bezbradica pasirodė aikštelėje, 3 taškai su pražanga. Nemanija Bezbradica. Tai laisvės. Bezbradica. Trečias tritaškis, tai! 3 tritaškai iš trijų. Rekordam. Per kėlinį 15 taškų yra neblogai. Šio nėra pražangos, bet ir jos pataiko. Iš 7 taiklų stolimi metimai. Giedrius Staniulis turi čia pranašumą prieš Furmanavičių ir jį sėkmingai išnaudoja. 2 taškai ir... bando prabūsti ir Šiaulių krepšinio mylėtojai tribūnose. O čia Staniulis. Danusevičius drąsiai atakuoja krepšį iš toli ir pataiko tolimą. Aikštelės lapetai, beliko tik pelnyti taškus iš pokrepšio, nieko panašaus. Paulius Danusevičius įrašo stogą varžovui į greitas. Sezono rungtynės žais, jau 4 tritaškius įleido, 13 taškų pelnė, o... Skaičiumi 12-asis Sabecko taškas. O dabar Lukauskis turėjo neblogą šansą, nemetė pirmuoju bandymu, pataiko sunkesnį. Įveikė ten savo buvusį komandos draugą Martyną Varną. Bet Bradica pratėsi tritaškių maratoną čia Šiaulių arenoje. Frajus tiesi į rankas. Čia Donatui Sabeckiui patiko jo kamulio Sabeckis. Izėja Armudas. Staniulio užtvara. Pašokdino Frajų Martynas Varnas ir pataiko tolimą metimą. Dominuoja po krepšiu imdamas kamuolius, tai nieko gero ir apie kovingumą nesako. Čia Lapeta demonstruoja savo aikštelės matymą, puikus perdavimas Niukirkui. Turiu tokį. Vanga. Stankevičius iš labai toli. Trys taškai. Skynė vieno iš arbitrų Gabrieliaus Simonavičiaus. Lukauskis, taiklus metimas. Ir čia labai svarbus taškai. Tai atrodo jau nesėkmingas Šiaulių atakai iš eilės. Na ir vis neturim to tritaškių rekordo. Jis kol kas yra tik pakartotas. Giedrius Staniulis iš viršaus deda kamuolį. Kaip visada įdomu Antano Sireikos komentarą, taip pat ir Eimantą Stankevičių pakalbinsim. Na, būtų galima kalbinti ir Donatą Savecki, bet... Ar tyčia buvo Eimantas Stankevičius, pavyko jam dar susikurti metimą per tą likusį laiką. Taškų nėra, bet pergalė iškovoja šiauliečiai ir tai, aišku, yra svarbiausia. 97-85 toks galutinis rungtynių rezultatas.